Trečiadienio naujienos trumpai. Slovakijoje pasikėsinta į šalies premjerą Robertą Ficą. Prorusiškas politikas pašautas į pilvą, koją ir ranką. Šiuo metu jis operuojamas. Europos lyderiai suskubo smerkti išpuolį įvykdytą Hamlovos mieste po išvažiuojamojo vyriausybės posėdžio. Liudininkų teigimu, Ficas priejo prie žmonių susirinkusių prie vietos kultūros namų ir jį buvo paleisti keli šūviai. Užpuolikas iškart sulaikytas. Vilniaus miesto taryba nutarė Salomėjos Nėries gimnaziją pervadinti Vyčio vardu. Vasarį sostinės Salomėjos Nėries ir Sofijos Kovalevskojos gimnazijų bendruomenės kreipėsi į savivaldybę prašydamos pakeisti jų pavadinimus. Pastarai suteiktas Vilniaus sostinės gimnazijos vardas. Desovietizacijos komisija ne vienai savivaldybei pateikė rekomendacijas pervadinti Salomėjos Nėries vardu pavadintas gatves. Prokuratūra pradėjo ikiteisminį tyrimą dėl galimo piktnaudžiavimo ir turto iššvaistymo įsigyjant ir utilizuojant COVID-19 vakcinas. Prokurorai nustatė, kad Lietuva daugiau kaip 11 milijonų skiepų dozių pirko už daugiau kaip 230 milijonų eurų. Apie 1,5 milijono dozių vėliau buvo utilizuotos. Prokurorų teigimu sunaikintų vakcinų vertė gali siekti beveik 50 milijonų eurų. Vilniuje Verkių dvarvietės teritorijoje archeologai rado 13 amžių galinčių siekti kapų. 12 palaidojimų su išlikusiais griaučiais kapinynas aptiktas dar 2008-aisiais. Siekiant tiksliau nustatyti jo ribas ir jį datuoti, archeologiniai tyrimai pratesti šį pavasarį. Dabar rasti dar 2 kapai, pasak istorikų, radiniai keičia Verkių dvarvietės istorinę reikšmę. Kasinėjimai bus tęsiami. Yra ir 2 apyrankės, ir žiedai, ir reiškia vainikėlis ant galvos su įvijėliam ir stikliniais ir kauliniais karoliukais. Vienu žodžiu, irgi turtingas kapas. Karolis III atidengė pirmąjį oficialų savo portretą nuo karūnacijos prieš metus. Menininko Jonatono jau paveiksle karalius vaizduojamas ryškiai raudonų atspalvių fone su drugeliu ant peties. Pasak tapytojo paveikslą jis vis tobulino ir keitė, atsižvelgdamas į tai, kaip keitėsi Karolio III vaidmuo Jungtinėje karalystėje. Paveikslas užsakytas dar 20-aisiais, kai Karolis buvo Velso princas. Šiąnakt mažai debesuota, be lietaus, bus nuo 5 iki 10, vietomis 11-13 laipsnių šilumos. Rytoj dieną nedidelis debesuotumas, nelis, sušils iki 19-24 laipsnių.